Iš kur jūs sužinot apie pagrindinius kultūrinius įvykius, kas vyksta Vilniuje ar Lietuvoje? Iš laikraščių, iš kur kabo lauke skelbimai. Kartais pasižiūriu ten. Pakanka? Nežinau. Nu, reikia eiti ir žiūrėti, ta prasme, kad... Nu, iš kur dar? Nežinau. O televizija? Televizija? Mažai. Aš toks žmogus, kuris laikraščių neskaito, tai žmona papasakoja. O televizija jums padeda susigaudyti kultūriniam gyvenime ar ne? Televizija taip, iš dalies padeda. Vakaro žinias, taip, pažiūriu, ko gero ir viską. Iš laikraščių? Iš laikraščių, iš televizijos. Laikraščius, afišus. Iš draugų galima sužinoti. Lango galerijoje atidaryta bendra Sauliaus Paukščio ir Herkaus Kunčiaus tekstų fotografijų paroda, kuri veiks iki balandžio 28 dienos. Visada. Visada. Jeigu rimtai, tai čia jau mūsų antras projektas, ne, Sauliau? Mes prieš tai esam darę. Prieš metus lygiai. Čia antras toksai dalykas. Pirmas buvo aktam, buvo komentarai mano rašyti, dabar rašyti šitom dviem balerinom. Labai patenkintas. Viskas gerai. Tekstas iliustruoja nuotraukas, nuotraukos papildo tekstą. Čia yra gražios jaunos balerinos. Jas taip gražiai stovi. Tekstas yra apie gražias jaunas balerinas. Bendras išeities taškas gal, kad susitinkam dažnai. O kada susitinkam, tai nėra įdomu gerti tik tai kavą arba alų arba degtinę, vis tiek kažką tai norisi dar padaryti. Tai čia, man atrodo, tik iš to išeina. Ar taip? Taip. Kaip ir visiems kuriantiems kažką, taip ir Sauliui iškyla tos pačios problemos. Yra darbai duonai ir yra darbai dūšiai. Ir kadangi darbų duonai kiekis be abejonės persveria darbų dūšiai kiekį, todėl ir tuose parodinėse objektuose, fotografijose galbūt atsiranda tokio pasikartojimo, vienodumo. Kita vertus, tai yra labai produktyvus, čia kaip apie gyvulį, kokį galbūt autorius, daug labai dirbantis, dabar gal jau kiek mažiau, bet visai prieš trumpą metą labai dažnai rengiantis parodas ir vėlgi tas produktyvumas ir noras, gal ir sugebėjimas rodyti savo darbus dažnai visuomeniai, vėlgi tam tikrų tokių, ne visai pozityvių niuansų įneša. Kita vertus, Saulius yra universalus žmogus ir man tai, ką jisai daro, man kaip asmeniui, tai yra įdomu, ypač įdomu dabar, kadangi matau visą tą laboratorinę, virtuvinę, darbinę, buitinę pusę. Turim mes šiandien galerijai du asus Lietuvoje, tokio dekadentiško žavėjimusi savo energetinę negalę. Susitiko du narcizai ir vienas kitą be galo papildė. Tie tekstai ir fotografija, kad estetiškai, tik, jos yra tos pačios estetinės plotmės. Neša tą patį krūvį ir vieną kitą papildo ir labai, man atrodo, tinka. Rafinuota, išbaigta ir galerija, salonas. Aš specialiai tam ir darau fotografijas, kad jas kas nors, tarkim, pirktų, kabintų ant sienos. O aš, kaip ir neturiu tokio tikslo, kad mano nuotraukos gulėtų kokia tai dėžėje, reiškia, po parodos ilgus metus ir būtų ištraukiamas tik tai kokiems tai specialistams parodyti, kurie pažiūrėjo, vėl jas atgal padėtų. Tai, aš kaip ir sąmoningai jas parduodu. Į labai mažą knygą. Jau viena mažytė knygutė yra. Galbūt. Atitiko Kirijų Skotą, taip. Mikaliukas yra Gotas.